Man patinka. Vasaros studija. Tikri įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radio stoties FM 99 rubrikoje Vasariški pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Sveiki, bičiuliai. Šiandien mūsų vasaros pokalbiuose mes turime galimybę pažvelgti, kasgi vasaros sonata. Šiais metais tradicija tęsiama ir festivalis Varėnoje, kaip visada, visą rugpjūčio mėnesį kvies muzikos mylėtojus ir tuos, kurie galbūt dar patys nežino, kad jie gali kalbėti arba klausyti geros muzikos. Šiandien mūsų studijoje vieši šio festivalio organizatorius, puikus muzikantas, akordeonistas Nerijus Bakula. Nerijau, laba diena. Sveiki. Smagu, kad iš Varėnos atvykote į Alytų ir iš ties dar smagiau, kad tradicija, kuri gimė jūsų iniciatyva Varėnoje, vasaros sonata, šiais metais taip pat kiekvieną rugpjūčio savaitgalį vėl džiugins muzikos mylėtojus. Tad Nerijau, šiandien su jumis noriu apžvelgti ir viso festivalio galbūt programėlę, nes jie vis dėlto kiekvieną savaitgalį netaip jau mažai ir galbūt šiek tiek panalizuokime, kaip sekasi, nes festivalis jau įgauna puikią tradiciją. Tad Nerijau, aš suprantu, kad organizuoti festivalį vis dėlto tai yra ir rūpesčiai, ir problema. Ir nenusakomi lietuviški vasaros orai, bet tradicija tęsiama ir vasaros sonata ir šiais metais džiugins muzikos mylėtojus. Taip, vasaros sonata džiugins mylėtojus muzikos ir už tai dėkojam kultūros tarybai, kad skyrė mum dalinį finansavimą ir Varėnos rajono savivaldybė. Tai mum belieka tada surinkti programą atlikėjus ir tie visi organizaciniai darbai, kurie laukia visų organizatorių. Tai šiais metais turėsime vėl 4 koncertus, kuo labai džiaugiamės, nes pernai buvo tik 2. Tai koncertus mūsų pagal pirminį sumanymą turėtų pradėti Varėniškis ar mūsų krašto žmogus, ar iš ten kilę žmogus. Tai neatsitiktinai mūsų festivalį ir pradės Laimonas Pautienius Merkiniškis, jam talkins Marija Arutinova, kuri dabar tikrai, kaip čia, pirmų smuikų griežė. Tai galima sakyti, žvaigždės statusas jau garantuotas, taip, ar ne? Žvaigždės statusas jau yra. Antrasis koncertas populiariosios klasikos ir šiame trečiame festivalyje, kai jau plius minus organizaciniai darbai yra sudėlioti, tai ir pats jau galėsiu pagroti, nes vis žmonės klausdavo, kada išbėgs į aikštelę. Ir vis nebūdavo, kažkaip nesinorėdavo dubliuoto streso, tai šiais metais jau išbėgsiu ir pats į aikštelę su savo, nu jau ilgamečiu partneriu, Chris Rubens, gitaristas, vokalistas, tai mes atliksim ir filmų muzikos, ir prancūziškos muzikos, tą, ką darom kituose festivaliuose važinėdami koncertuot. Manau, bus tikrai nuotaikingas gražus vakaras. Trečiasis koncertas būna, kaip visada, skirtas džiazui, tai šį kartą pas mus svečiuosis Veronikos Čičį Kvinte, su puikiais muzikais, tai tikrai labai kviečiu, nes visi aukščiausios klasės muzikai ir programa tikrai, aš sugirdėjęs, labai, labai graži. Na ir užbaigai mes norim užbaigti taip tauriau, sakykim. Plačiau. Plačiau, tai bus VDU kamerinis orkestras, kuris groja visus mūsų festivalius, visus 3, tai aš galvoju, kad čia irgi tam tikra savotiška tradicija dėliuosi. Kažin, ar nereikės taip ir palikti, kad mūsų draugystė užsimezgė ir dabar kiekvienais metais jinai pasikartoja. Tai Vytautas Lukočius bus prie dirigento vairo, o solo partijas atliks Tomas Pavilionis. Tai, manau, irgi bus labai graži programa, tokia vasaros užbaigai ir rudens pasitikimai. Nerijau, vis dėlto, ko gero organizuodamas pirmą festivalį, na, daugelis festivalio organizatorių, ypatingai po pirmo, kuris reikalauja labai daug pastangų, sako, nu viskas, daugiau nebedarysiu. Ir štai, tu jau turi tam tikros patirties, kaip muzikantas, tai tu jos daug turi, bet kaip organizatorius kiek mažiau, ar ne, festivalio. Bet ar tau kyla ta mintis, kad vis dėlto, na, šis festivalis praeis ir paskui jau pailsėsiu? Kartais kyla, kartais ne, bet labiau turbūt, kad ne, nes aš žinau, aš jau maždaug įsivaizdavau. Nemaždaug žinau, kas mūsų laukia, tai ir žinom vardan, ko tą darom. Tai... Tada dar vienas klausimas. Lietuvoje tų festivalių yra nemažai, ar ne? Ir iš tikrųjų, jeigu prisimenant, kokie prieš 20 metų buvo keletas didžiųjų festivalių, tai Kaunas, Vilnius, Klaipėda, na, dar Šiaurės Lietuvoje, Alytoje buvo Dainavos krašto muzikos festivalis. Bet pastaruoju metu atsiranda daug tokio galbūt regioninio masto festivalių, bet jie auga, jie plečiasi, jų auditorijai irgi auga. Tavo nuomonė, pati festivalių kultūra mūsų Lietuvoje. Tas vienu metu, kad viskas tik megapolyje, mano nuomonė po truputį keičiasi. Ir čia kultūros taryba, na, irgi gali padėti atsirasti tiem festivaliams regionuose, jiems stiprėti ir tuo pat metu auginti tą profesionalios muzikos klausytojų ratą. Praktiškai viską ir pasakyti.
Tikrai, tikrai gali labai svarbu, kad ta valstybė prisidėtų ir matytų tą viziją, ko mes norim. Ir mes matom irgi tie rajonai, kurie apsukresni, ar ne, arba ten gyvenantys tie žmonės veiklesni. Ir jie sugeba paimti ir tą finansavimą, ir prikviesti solistus, ir viskas padaroma, reiškia, reikia tiesiog iniciatyvos ir darbo. Nu, manau, du dalykai. Na ir supratimo. Nu, taip, tai aišku, supratimo. Nu, turbūt, jeigu neturėsi supratimo, net nepradėsi turbūt to festivalio ten daryti. Nerijau, pats esi muzikantas, koncertuojantis muzikantas, puikiai žinomas ne tik Lietuvos scenoje. Ir štai Varėnos dainų slėnyje vasaros sonata. Tau kaip žmogui gyvenančiam Varėnoje, ar ne? Vis dėlto, mano nuomonė, tai turėtų būti ir tam tikras toks pasididžiavimo jausmas. Mes irgi galime. Taip, tai vienas dėl tų dalykų, kur sakiau, mes žinom, kodėl tai darom, tai ir yra tas iš dalykų, kad tu, kai važiuoji koncertuot, matai, kad kažkas daro, kažkas ten vyksta. Kodėl negali vykti ir pas mus? Aišku, dabar daug visko atsiranda ir aš galvoju, kad ta riba neteitų, kada bus per daug, kad mes neturėsim tų klausytojų, kaip, bet kai jūs minėjo Dainavos krašto, tai aš galvoju, vienas iš įkvėpėjų mūsų daryti ir pas save, tai ir yra šitas festivalis, kurio koncertus mes atvažiuodavom, į kitus koncertus apsilankydavau, nu tai tie koncertai, klausymai tos muzikos kažkaip ir inspiruoja, kad galim pasikviesti pas save ir plus mūsų žiūrovas, kuris po koncerto ateina ir sako, žinai, Nerijau, buvo fainai. Buvo smagu, norėtumėm dar. Tai mano nuomonė čia irgi tokių festivalių dėka yra laužomas tas stereotipas, kad, žinai, regionuose ten kaimo kapela tai yra viskas, aukštausios kultūros viršūnė, taip iš tikrųjų nėra, nes tie patys regionų žmonės važiuoja į koncertus, ne, jau štai ir vakar buvo į koncertę, ar ne, važiuoja į tą patį Vilnių, Kauną ir ta klausytojų masė tai ne vien tik tai megapolio gyventojai, kurie beje dažnai netgi nežino, kas vyksta čia pat, atrodo kitoje koncertinėje aikštelėje. Taip, taip, labai svarbu tas vietos gyventojų įsitraukimas, toksai, sakykim, kažkurį vakarą vyksta kinas po atvirų dangum, ar ne, ir žmonės jį organizuoja, ir aš sakau, važiuokim pažiūrėti šeimynai savo, nu, du šeimos nariai patingėjo, bet su mažiausiu būgnininku mes vis tiek nuvykom, ir tas labai fainai susikūrė kažkokią bendruomenį, bet jinai galėtų dar daugiau įsitraukti, nes žmonės galvoja, kad kažkas pas juos turbūt į namus turi ateiti pagrot, ar nu, vis tiek reikia pakelti savo sėdimą ir nueiti pasigrožėti ir tada tau ta diena kitokia atrodo, tie darbai atrodo kitokie, galų gale visa aplinka, viskas atrodo kitaip. Ir viską mes galim pasidaryti čia, sakau, aš dar kartą dažnai paminiu šitą mintį, kad jau amžinatilsį toks akordeonistas Kazys Tonkus, kuris buvo tikrai mūsų toks žinomas veidas ir garsas, ar ne, visą pasaulį išmaišęs. Jo klausė, sako, kodėl jūs nevažiuojat kitur, nes jis galėtų turėti puikų gyvenimą kitur, kodėl nevažiavot. Sako, todėl, kad norim susikurti čia. Taip. Tai va, tai mano irgi tokia mintis, nes ką mes padarėm prieš porą savaičių buvom Šveicarijoje, toks akordeonistas Rakauskas ten gyvena, jis grįžo į Lietuvą, sako, gal nori pagyventi pas mane bute, tai kurgi nenorėsi. Tai mes iškart susikrovėm daiktus ir, žinot, nes nepigi šalis, tai... Taip, taip. Tai iškart išvykom į Šveicariją, bet pirmiausia, ką padariau grįžęs, tai grįžom ne vėlai vakare, užsikūriau motociklą ir apvažiavau savo visus laukus aplink Nedzingės, Merkinės. Ir... tai smagu, kad galim padaryti čia, pas save namuose, su kaimynais, su draugais ir tai ir yra tas variklis. Varėnos krašto visuomeniai, vasaros sonata jau yra kalendorių, jeigu taip galima būtų grubiai pasakyti, ateina rugpjūtis ir visi taip įsitikinę, kad tikrai bus, ar ne? Gal ne 100% visai visi, bet tie, kas jau buvo, tai tie įsitikinę ir, žinot, stovim aibės parduotuvėj, dedam bulves į krepšelius ir vienos mokinės mama sako, nu va, jau reikia ruoštis, jau savaitgalį ir tie sekmadieniai. Tai tas jau man labai patinka, kaip organizatoriui, tai tikrai patinka, kad žmonės dalinasi ten informaciją festivalio ir jau žino. Tai aš galvoju, kad dar po 2 metų, arba jau kitais metais, Čiurlionio jubilieniais metais, taip, man atrodo, mes sugebėsim dar truputį duoti stipriau. Beje, užsiminėte apie Mikalojų Konstantiną Čiurlionį, iš tikrųjų kiti metai yra tokie jubilieniai metai, nebejoju, kad ten yra valstybinė programa, yra jau sudaryta ir įvairios darbo grupės. Man įdomu tik tai, štai vasaros sonata kažkaip patenka į tą nacionalinę programą ar ne, nes iš esmės taip turėtų būti, jeigu norime mes, kad mūsų tautos genijus būtų paminėtas ar ne, tai iš esmės tie reiškiniai, tie renginiai, festivaliai, kurie vyksta visoje Lietuvoje, jie irgi turėtų patekti į tą bendrą programą ir tokiu būdu, na ir ta žinia ir tas supratimas būtų kur kas platesnis, o ne tik tai viename centre viskas. Taip, taip. Tai įvairių girdėjau garsų, girdėjau ir kad tie žmonės, kurie ir Čiurlionio gimnazijoje
giminaičiai ir jie ne visada patenka į tą, į tą ratą, tai, vat, tai man kaip Nerijui Bakulai ir Vasaros Sonatai irgi gal kartai sunku, gal ne, bet aš tikiu, kad mes pateksim į kažkokį mažesnį ratelį, nes tikrai dar yra galimybių tenais tam reikalui ir mūsų tikslas, mano tikslas buvo, kad simfoninis orkestras skambės Varinoje ir jį visi jau beveik žino šitą tikslą ir jisai, jeigu ne kitais metais, tada nežinau kada, nes nebus kito šanso, nebus kitos progos, tai kitais metais aš, jeigu Čiurlionio miške ir jūra skambės Varinoje atliekant simfoniniam orkestrui, aš būsiu galvojęs, kad... Savo misiją beveik... įvykdėja. Taip, taip. Na štai, o kalbant vis dėlto apie tas vizijas ir idėjas, tu puikiai žinai, kodėl tu tai darai, kam tu tai darai, bet jeigu kalbėti, na taip, šiek tiek į priekį, yra muzikantų, kurie tavo nuomonę, na, galėtų atvykti į Varėną, nes iš esmės, na dabar ir netgi pasaulinio lygio muzikantai, ar ne, jie gali groti bet kokioje erdvėje, viskas priklauso nuo ko gero organizatorių gebėjimo, nuo patikėjimo tą viziją, man teko kažkada bendrauti su švedu žmogumi, kuris irgi ir daugiau galbūt galvoja apie tą įvaizdžio kūrimą specialistą, yra, tai sako, jūs Lietuvoje turite tiek unikalių gamtinių vietų, kad netgi žmonės, muzikantai, žinome visame pasaulyje, juos gali užkabinti būtent tą vietą ir jie tikrai sutiks atvažiuoti. Tai štai neriau, ar turi tokių muzikantų, kurių atvykimas be simfoninio orkestro Varėnoje tau į Vasaros Sonatos festivalį, na, būtų wow. Na ir klausimus. Netgi akordeonistų tarpe. Na ir klausimus. Nu tai jeigu akordeonistų tarpe, tai vienareikšmiškai mūsų prieš laidą apkalbėtas Richard Galieno, tai jeigu kada nors gyvenime, aišku, mes neturim jau labai daug laiko, bet jeigu tai įvyktų, nu, tai irgi būtų mano tada jau antras toks įvykdytas planas. Nes nu, tai yra mega, mega žvaigždys ir tokio paprastumo žvaigždys ir kurie groja. Nu, nežinau, žinokit, konkrečiai kažką pasakyti, kokia tai galėtų būti, gal net negalėčiau įvardinti. Jolab, kad aš, pavyzdžiui, įsivaizduoju, kad Varėnos dainų slėnė puikiai skambėtų, kadangi festivalis vis dėlto yra toks, na, polifoninis, tai būtų galima sakyti, jūs neapsiribojate vienu konkrečiu žanru, čia skamba ir džiazo improvizacijos, čia skamba ir kamerinis orkestras, ir vokalinė muzika, ir operetės nuskamba, tai štai, mano nuomonė, čia bet kas, bet kokio žanro atlikėjas, aukšto lygio atlikėjas, galėtų puikiai įsipiešti į Vasaros Sonatos programą. Taip, visiškai taip, tik tai dar lieka ir tas mūsų toks paaugimo ir publikos prasme. Nu, tas augimas negali būti tik tai programos, mes, nu, tarkim, gali gal užkraut kažkokią sunkesnę programą, ar ne, nežinau, mišios ar kažkoks šiuolaikinių autorius, nu, ir žmonės to nesupras, nes tai yra tokia riba tarp to šiuolaikinės muzikos, kada, nu, jinai labai plona, kada tikrai viskas vyksta gerai, kada tą galbūt daro net neprofesionalai, ir tą suprast reikia tikrai, nu, kažkokio išmanymo reikia... Na, abecelė reikia žinoti. Taip, turi būti abecėlė ir iš karto, manau, kad mes turėtume įmaukti palaipsniui ir aš kaip organizatorius, ir mūsų komanda, ir ta muzikinis tas svoris ir tie atlikėjai, nes iš tikrųjų dabar Lietuvoje, nu, gausybė tų atlikėjų ir tu gali bet kur nueiti ar ne už. Vienas dalykas, kas mane šiek tiek truputį arzina, nes mes visur einam keturiese, tai bilietų kainos, kas norėtųsi jas šiek tiek padaryti proto ribose, nes kartais jos tikrai atrodo neadekvačios. Beje, štai apie bilietų kainas, Badenas yra toks, na, jau šimtmečių žinomas kurortas ir ten yra puikus operos rūmai ir ten vyksta labai daug koncertų ir festivalių ir aš pastebėjau, štai kainų ta amplitudė yra nuo 5 eurų iki 500 eurų. Ir tai suteikia galimybę išties šeimoms nusipirkti 4 bilietus po 5 eurus ir dalyvauti tame pačiame koncerte, kur žmonės, kurie gali sau leisti galbūt sėdėti pirmoje eilėje, gali sumokėti už tą patį koncertą ir 500 eurų. Bet galimybės yra visiems suteikia. Ir mano nuomonė, štai tas bilietų toks, na, išbalansavimas jis turėtų būti, jeigu mes norime auginti tą auditoriją. Taip, visiškai teisingai. Tai vat, manau, net atskira laida galėtų būti su organizatoriais kažkokiais, ne, didžiųjų festivalių, nes tikrai kartais noris nueiti į koncertą, tai tarkim, arba aš tada einu vienas, arba einam su žmona, arba, nu, nes ir nesam gal pačias mažiausias pajamas, gaunantys dirbam valstybės darbus, bet nueiti kartais į koncertą būna ganėtinai sudėtinga ir aš žinau, kad žmonės kartais perkasi bilietus, skrenda į vieną ir ten
jiems gaunasi. Vos ne pigiau, negu nueiti į koncertą Lietuvoje. Taip. Neriau, ne viename festivalyje ir koncerte teko matyti tave su savo muzikale šeima, ar ne? Turi du sūnus, abu muzikuoja. Jau galima pamatyti Nerijų Bakulą ir vienoje scenoje su savo atžalomis. Galbūt kažkada ir bus. Esam groję jau kažkur vietinės reikšmės koncertuose, tai esam. Esam tą darę, bet nu, aš bandau juos nukreipti, kad jie eitų šitą linkmę, nes jie labai linksta ir į sportą, tai aš sakau, kad šiuo metu jie kažką muzikoje jau kažką turi už kabinę, o na, aišku, aš labai džiaugiuosi, kad jie ir sportuoja ir viską, bet aš kaip tėvas labai norėčiau juos pakreipti tą linkmę. Obolys nuo obels? Obolys nuo obels. Na štai, aš tikiuosi, bičiuliai, kad jūs jau dabar planuodami visą savo rugpjūtį, rugpjūtis yra toks vis tiek atpalaiduojantis prieš naujosius mokslo metus, prieš naujosius darbus menuo, savo kalendoriuje taip pat galite pasižymėti kiekvieno rugpjūčio sekmadienį, būtent sekmadienį, yra puiki galimybė. Štai Nerijus papasakojo trumpai apie programą, beje, ją galite rasti radio stoties FM 99 interneto svetainėje, jo lab, kad ir jūs turite savo ir Facebook'o paskyrą, ir vasaros oną, tai jūs surasite ir ten yra detalios informacijos apie kiekvieną sekmadienio koncertą, jo lab, kad vieta nesikeičia, Varėnos dainų slėnis, puiki vieta, galbūt šiek tiek infrastruktūros reikėtų iš vietinės valdžios, kažkokia scena, kad nereikėtų Nerijų galvos laužyti. Jo, aš žinau, kad buvo svarstymų ten kažkaip, ar statyta scena ar ne, ir buvo nuspręsta, kad galbūt skirtingi kolektyvai, neaišku kokio dydžio, bet jeigu jinai būtų kažkokio, tai dydžio tikrai mums nepanišė. Šitų. Aišku, mes bandom išspausti iš rajono valdžios, bandysim prašyti vis tik mobilios scenos, kuri labai padėtų viso mūsų rajono renginiams ir sutaupytų, nu, manau, didžiulius pinigus. Jo lab, kad ta investicija iš tikrųjų greitai gali atsipirkti, o Varėna juk didžiausias rajonas Lietuvoje, miškingiausias ir didžiausias, tai iš esmės mobilios scenos atsiradimas, nu, mes čia kalbame, atrodo, apie praktinius dalykus, bet kalbant apie kultūrinius renginius reiškinius, jį tikrai Varėnos rajone būtų labai reikalinga. Taip, ta kultūra atrodo, kad mes ją taip idealizuojam, ar ne, tai kultūra ta, kultūra na, bet kultūra yra iš tikrųjų ir vat šitie paprasti, patys paprasčiausi ūkiniai dalykai, be kurių, nu, niekaip ir nepajudėsi. Taip, nei koncertų, nei festivalių nesuorganizuosi. Taip. Vasaros sonatos organizatorius, puikus muzikantas, akordeonistas Nerijus Bakula šiandien buvo mūsų vasariškose pokalbėje. Nerijau, ačiū, kad suradai laiko atvykti į mūsų studiją ir tikiuosi, kad šių metų festivalis iš tikrųjų bus dar vienas laiptelis link tavo svajonės išsipildymo simfoninio orkestro jau kitais jubiliejiniais Čiurlionio metais. Na, aš irgi taip įsivaizduoju. Varėnos dainų slėnyje simfoninis orkestras ir skamba Čiurlionio sonata miške. Ne? Nu, kažkas būtų fantastiško. Taip, būtų fantastiško. Tikrai, nes ir juolab, kad ta visa vandens tvenkinė, ar ne, kas aplinkui Varėniškiai ir vadina jūra. Taip. Ten yra Varėnos jūra. Taip, miškas ir jūra galėtų nuskambėti. Taip, būtinai, kad jūsų žodžiai kažkam jausi ir kad viskas išsipildytų ir labai ačiū, mes visada galim atvykti, tik turim šansą, ačiū, kad mus priėmėt, kad dalinatės šią žinę ir labai lauksim visų koncertus. Nerijus Bakula buvo mūsų svečias, ačiū jums. Vasariški pokalbiai vasariškoje studijoje, prie mikrofono Liudas Ramanauskas.